uždėsi pypti, protarpis. ar pardavimas yra realiai, žinai, pagalbos suteikimas. Poreikis, aiškinimas. Ir, žinai, čia reikia suprasti mechaniką paties pardavimo. Jeigu mes turim mokyklą tik tai, kad šitiek ateisi, tai ten pripasakosi, ką norės išgirsti tą pasako, žinai. Bet taip ir yra labai dažnai. Labas, mielas mano klausytojus, turim vėl Gintaras Paciūnas, Paciūnas podcast. Šiandien svečiuose pas mane yra Arnas Markevičius. Jau seniai norėjau jį pasikviesti ir netgi kalbėjom, kad galėtume kalbėti trimis temomis, bet išsirinkome vieną, tai yra pardavimų tema. Mano manimu, tai yra labai svarbi tema ir pardavimo įgūdžiai visur gyvenime reikalingi, bet Arnas šiandien daugiau praplės ir pakalbės apie tai. Tai laukia įdomus pokalbis ir kalbėsim tikrai įdomiam temom, tiek apie Arną pardavimo patirtį, tiek pardavimo psichologiją, tiek prieštaravimo valdymą, tiek prašymo galę apskritai pardavimuose ir klientų priežiūrą ir taip toliau. Na ir manau, kad Arnas papasakos smagių istorijų, nes ir veda ir įvairius pardavimo mokymus ir šiaip turi didelę pardavimo patirtį. Tai Arnas Markevičius, verslininkas, turintis kelias įmonės ir konsultavimo įmonės ir coachingo sesijomus įmantis ir ilgą patirtį turėjęs pardavėjas finansų sferoje. Tai Arnai, labas. Labas. Tai aš tau nepažadu, kad mes nenuslysim į kitas temas. kaip nors. Tai pirmas klausimas tau. Kas tau yra pardavimai? Viskas. Aš turiu tą versiją, žinai, kiek čia mes susiaurinsim arba praplėsim tą pardavimų apibrėžimą, bet man atrodo, kad pardavimai yra įtakos darimas, komunikacija siekiant padaryti įtaką ir realiai mes kiekvieną akimirką darom įtaką. Va dabar klausytojai klauso tavęs, manęs ir nori ar nenori mes, bet kokiu atveju parduodam savo idėjas, kad jie patikėtų, kad jos yra gal konstruktyvesnės nei tos, kurios turėjo iki tol. Tam. Visą laiką vyksta komunikacija. Ir čia ta riba, kai mes diskutuojam arba su žmonėm, kuriuos mokau apie pardavimus, tai jeigu mes apibrėžiam, kad pardavimas yra tik tai komunikacija siekiant išmainyti pinigus į ten kažkokį produktą ar paslaugą, mes labai stipriai apsiribuojam, nes ta komunikacija yra neatsiejamai susieta su visa kita komunikacija, kurią mes darom. Ir pardavimų psichologija ir konstrukcija visa, kaip visa tai vyksta, kaip pati įtakos mechanika, jinai nesiskiria nuo įtakos mechanikos, kai mes kalbam su žmona ir bandom įtikinti, kad važiuosim į šitą haiką, o ne į kitą haiką. Su vaikais skiriasi, nes jie naudoja labai žiūrės manipuliacinės technikas. Tėti, aš noriu. Ir jau viskas. Tai, žinai. Bet bendrai įtakos mechanika yra visur. Tai aš labiau, kažkada aš pradėjau mokintis tik tai tos klasikinio pardavimo mechanikos, o po to priejau prie to, kiek plačiai tai galima pasižiūrėti ir galiausiai atsirado mano, dėl to ir mano temos tokios plačios. Į psichologiją nuėjau, į instinktus žmogaus, kaip jie veikia, nes pardavimai neatsiejami nuo instinktų. Tam. Į santykius, nes santykis pardavime, nu jis kitoks yra nei su antra pusė, bet nu, bendrai santykių mechanika yra išliekanti. Tai visas tos temos atsirado iš pardavimų. Tai dėl to aš sakau, man tai viskas pardavimai yra. Man gyvenimas iš tikrųjų labai stipriai apsiverti nuo to, kad aš pradėjau domėtis pardavimais kažkada. Nu, tiesiog įkritau į tokią aplinką, kur reikėjo domėtis pardavimais. Daug kas turbūt matė ir seminaruose, ir dėliuose konferencijose, kaip pardavimų formulė ir panašiai, bet aš norėčiau, kad nežinantiems, kas tu esi, papasakotum šiek tiek apie save, apie savo pradžią, apie tą pardavimų patirtį, apie veiklas, ką dabar vystai, kokius mokymus galbūt organizuoja ir panašiai. Čia turėtų eiti tą skaidrę, 8 hours later. Amatas balandis. Jis geras balandis yra, jisai parodo, kad mes gamtoje esam. Kad... Jisai visą laiką atskrenda čia per podcastą. Ir kukuoja, būtinai per podcastą. Aš tai galvoju, žinai, sutrumpintą versiją, nevarginant, kad kažkada aš buvau visiškai intravertas kaip vaikas ir jaunuolis ir užaugau tokioj situacijoj, kur man tikrai netrodė, kad aš būsiu pardavėjęs ir niekam kitam negalėjo net atrodyti, kad čia Arnas bus pardavėjęs.
Ir, nu, dar aišku, tas mitas yra, kad pardavėjas yra turbūt labai ekstravertas, daug kalbėti, irgi jis yra mitas. Čia nėra taip, kad reikia daug kalbėti, bet ta klasikiniu to požiūriu. Bet kažkaip jaunystį, ieškodamas veiklos darbo, susidūriu pradžiai su padavėjo darbu, padavėjo darbe, tai atsirado ta komunikacijos būtinybė, neturėjau kur dėtis, iš kaip išvengti. Ir po to pradėjau studijuoti finansų ir draudimo matematiką. Ir kažkaip tuo pat metu pradėjau, mane pasiekė galimybę dirbti su draudimu. Man tai atrodė labai natūralu. Aš studijuoju finansų ir draudimo matematiką, dirbti su draudimu. Kaip ir logiška. Kaip ir logiška, ir nors ir su pardavimais aš nesusijęs, bet nu, kaip ir pats produktas atrodo man čia, studijuoju aš, žinai. Tai bet ten aš pradėjau dirbti su pardavimais. Ir aš pačioj pradžioj turėjau tą susidūrimą, kur man lyg ir pačioj pradžioj labai lengvai sekėsi, nes aš turėjau labai geras nuostatas link draudimo, tai aš studijavau jį. Tam. Bet po to aš turėjau tą kritimą žemyn, nes aš realiai pardavinėti nemokėjau, tiesiog buvo ta pradedančioje tokia sėkmė. Jo. Nežinau. Ir tada aš susidūriau su saviugda. Nu, man labai gerai, kad aš pataikiau į kompaniją, kurioje saviugda buvo tokia kultūriškai priimtina, skatintina. Ir aš pirmą kartą susidūrė su visom tom bėdom, išgirdau, kad o tai tu nenori, tai pasimokyti, nenori, o tu gal nori paklausyti laisvalaikio ten audio knygų, dar kažko. Ir kas tos audio knygos? aš net ne audio, pirmą, aš iki šiol prisimenu, ką aš pirmą klausiu, buvo net ne audio knyga, o seminaro audio įrašas, kur kalba žmogus angliškai Bodošaferis ir jo kalba verčia rusiškai. Nu toks visiškai cringe, nežinau. Galvojom, mes Bodo Šaferį ar Brian Tracy sutikom pas Tony. Bodo Šaferį, mes buvom ir sutikę dar. Tai, nu, taip aš susipažinau ir aš pradėjau tada domėtis. Tiesiog, man pirma intencija buvo kaip parduoti, kaip užsidirbti gyvenimui, kasdienybei. O ilgainiui, kai pradėjau matyti, kad jau pavyksta, pradėjau ieškoti įvairių kampų. Žinai, gyvenimas privedė prie to, kad parduoti lyg ir pavyksta, bet matau, kaip jeigu dar labiau paspausčiau klientus, daugiau parduočiau, bet aš negerai jaučiuosi. Mhm. Ir realiai mano pardavimo tas backgroundas, galima tavo klausyti anglizmais? Visiškai kalbėti. Laisvai. Tai mano tas mažučiai ir visa kita. Backgroundas yra, kad aš pradėjau ieškoti, kaip padaryti, kad man patiktų pardavinėti. Nes aš nenorėjau turėti, nu, aš dabar jau čia mandrų žodžių prisimokęs vidinio konflikto, bet tuo metu nelabai žinojau, kad kas tas yra, bet tiesiog nenorėjau, kad man nepatiktų. Aš ateinu, nes būdavo taip, ateini marinuoji laiką, ten tuo metu Facebook'o nebuvo, One LT sėdi ir ten. Aš prisimenu, tos ne One LT, pas mane buvo kitaip, tu atvarai į ofisą ir nu, kažkur gal kokį laišką įsiūsi. Viską darai, kas tave atolina nuo pardavimo. Viskas, kas nepardavimo. nes, taip, nes iš tikrųjų biškį nemėgsti. Taip, nes galvoji, ai, čia reikės kovoti su savim, kritis su tais klientais, prieštaravimais visokiais. Bet tai yra tik todėl, kad mes nežinom mums priimtinos pardavimo mechanikos. Ten. Ir aš, kai pradėjau ieškoti, tai tas kelias privedė prie labai daug. Prie psichologijos išmanimo, prie instinktų paieškų, prie santykių, prie visų kitų temų po to. Nu, gyvenimas ir visi kiti dalykai jau nutiko tada. Tai bet pats pradžia, man atrodo, pati aktualiausia, nu, kas liečia pardavimų temą, nes ilgainiui aš, taip žinai, angliškai gerai skamba, kad, žinai, I love sales, bet, žinai, lietuviškai myliu pardavimus, taip nelabai sakosi, bet nu, man patinka, tikrai man patinka pardavinėti, aš iki šių dienų, kai, žinai, būna, nu, dabar yra zoominiai laikai, kad neišeina ten gyvai susitikinėti, bet per dieną visokių susitikimų yra darbų ir artėja koks nors pardavimo susitikimas, kur reikia ten su kokia kompanijos vadovai susitikti, nu, ten ir kaip artėja tas skambutis man neprisimenu, kada būtų buvęs toks jausmas, kaip būdavo anksčiau, kad ten reikėtų pamarinuoti laiką ar dar kažką, nes man atrodo taip labai natūralu, tai yra labai smagi veikla, labai smalsu, kaip viskas vyks, kokia mechanika bus tam susitikime, kokio statusų kovos vyks, kaip kiti elgsis, žinai, nu, toks, tas įtakos darimas man yra toks šiai dienai smagus žaidimas, kurį, žinai, stengiuosi ir perteikti kitiems, kad surastu, kaip tą padaryti. O ką pasakytum, va, tu sakėjai, kad buvai intravertas, čia net negalvoji, kad tu iš vis galėsi būti kažkaip susijęs su pardavimais apskritai. Ką pasakytum žmonėms, kurie žiūri galbūt šitą video ir sako, nu blem, aš tai nepardavėjai, žinai. Jau aš tai tikrai, va, pardavimai tai ne man. Ne?
tu irgi turbūt kažko panašius balselius ar istoriją savo esi sakęs, arba galbūt dirbęs su tokiais žmonėm, nes pas tu organizuoji ir pardavimų mokymus ir šitą temą galbūt galėtum šiek tiek praplėsti. Galėčiau. Praplėsim. Galėčiau. Galvoju, kaip čia nesumaišyti visai žmonėm galvų. Aš tai tokiu atveju sakyčiau, kad net ne rekomendacija, o būtinybė būtų pasidomėti pardavimais, nebūtinai eiti dirbti pardavimus, bet pasidomėti pardavimais kaip pačia psichologija, todėl kad barjerai, dėl kurių mes save stabdom, kad aš tikrai nepardavėjęs, aš negaliu ten papasakoti kitam, aš negaliu, aš nemanipuliuosiu kito nuomonę, ten visokių tokių, žinai, prasideda, yra susiję su savo vidiniais konfliktais ir tai yra rodiklis, kad mes turim tokių stabdžių, dėl kurių ir kitos gyvenimo sritis sunkiau seksis, arba nu, turėsim tos pačius iššūkius, kurie yra ir pardavimuose. Tai susiję su savivertė pirmiausia. Apskritai, jeigu, žinai, neuždavė dar to klausimo, nežinau, ar buvai pasiruošęs, bet labai svarbus, man atrodo, klausimas yra, kur pagrindinė bėda, kodėl pardavėjams nepavyksta parduoti, ir atsakymas yra savivertė. Net nesusiję nei su produktu, nei su žiniom apie kaip pardavinėti, nesusiję su kaina, nesusiję su pinigais, su pinigais netiesiogiai susiję. Išpės šiek tiek savivertė. Nes, man rodos, tu ir YouTube esi daręs video apie tai platesnį, apie savivertę, tai jeigu neklystu, ne? Ten toks netyčinis irgi buvo, kur, žinai, atsėdau, pasistačiau telefoną tai prieš save, ir po to tapo, mano mastais, ten nėra daug, kad mano mastais ten daugiausiai peržiūrėtas, jis buvo apie tą savivertę. Okay. Supratau, kad labai žmonėms svarbu, kaip paprašyti daugiau, kaip save vertinti. Ir nėra trumpo atsakymo, žinai, žmonės tai labai nori tokio atsakymo, ką padaryti, kad man jau ta savivertė jau dabar čia būtų adekvati, bet viskas ir prasideda nuo to, kad ir ką mes darom, visi tie iššūkiai, su kuriais mes susidurėm, kaip mes jaučiamės, kas mus stabdo, yra indikacijos, rodikliai, nu, tam tikros nuorodos, su kuo mums savyje galima dirbti, kad mums būtų lengviau. Tam. Ir mes tik tai ne taip juos traktuojam, ten nepavyksta pardavinėti, tai man pardavimai ne man, ar ne, ten, tas ne man. Ir aš sutinku, kad pagal vertybinį pagrindą gali būti, kad žmogui turbūt daugiau įkvėpimo bus kitose veiklose. Bet aš kalbu, kad jeigu yra tas toksai, žinai, esu girdėjęs labai gerą tokį patarimą, kad jeigu nori mesti kažkokią veiklą, mesk, kai tau sekasi. Okay. Nu, tipo, ne tada, kai tu susidūrėjai su sunku man ten dar kažkas tokio, tai jeigu kyla pardavimuose ten tas pasipriešinimas toks, tai aš nesakau, kad reikia dirbti pardavimuose, bet domėtis pardavimais ir pažiūrėti, ką tai simbolizuoja, ką tai signalizuoja apie tave ir kurios vietos. Ir dažniausiai ir išsiaiškins, kad, aš sakau, dažniausiai čia toks labai prediction, nebūtinai dažniausiai, visai bus, bet pakankamai dažnai mano patirtį, žmonės išsiaiškina, kad vis dėlto jie ne tik nedrįsta pardavinėti, bet jie nedrįsta ir paprašyti didesnio atlyginimo, pasirodo. Tam. Jie nedrįsta ir užkalbinti merginos vaikino, jie nedrįsta ir tai, va, tai yra ir susiję su tuo, kad aš nesu vertas, kad pakalbinčiau tave, kad pakalbinčiau savo vadovą apie tai, ką aš galėčiau padaryti, kad sukurčiau daugiau vertės įmonėje. O tai iš kur ateina visą tai? Kodėl vieni, žinai, turi aukštą savivertę arba net per aukštą, o kiti straglina šito vietoj, stringa ypatingai? Nes tu, nu, pardavėjau, tai, žinai, yra daug. Ir jeigu tai yra common dalykas, dėl ko tu neturi didelių rezultatų, nes aš puikiai prisimenu savo ribas, kai pradėjau dirbti finansų konsultantų, pardavinėti įvairius produktus. Mano apskritai, nu, tu pats galvoji, aš dar neturiu žinių, nu, visokių balselių savo prisigalvoji, neturiu žinių, neturiu nuomonę, dar reik mokytis, aš uždirbdavau litais apie 1100 litų šiaip darbe, ir galvoju, aš einu čia į pardavėjus, kiek čia galima, nu, gal 1000 litų ir įmanoma uždirbti, ir po truputį eini su to, kol suvoki, kad, nu, nėra kažkokių ribų, žinai. Taip. Nu, kad riba yra pas mus mintyse, va, tribūna, kad, nu, riba, aš galiu uždirbti 1000 litų, aš ten galiu uždirbti 2000,
ar eurų, nesvarbu. Aš turiu ribą, tu turi ribą, mes galim, žinai, čia traktuoti, čia tas įvirti. Bet kažkada man buvo sunku paimti 100 litų už konsultaciją. Konsultacija asmeninė yra toks labai geras rodiklis, nes tada tu turi pinigus už tai, ką tu konkrečiai darysi ir paprašyti jų dar. Nu, susitikom konsultaciją ir nu, galės, sakyti, 100 litų iš tai. Ir toks būdavo sunku man tą 100 litų, po to tų konsultacijų daugėjo laiko nebeturiu ir atrodo, nu reiktų pakelti kainą. Ir tempi iki tol, kol jau galų galiau reikia kelti kainą būtinai ir nu, keli iki 200 litų ir tada sunku vėl paprašyti būna. Tam. Ir po to paprašyti sunku būna 100 eurų, po to 200 eurų būna sunku paprašyti. Ir dabar irgi yra riba, kur ten už ten mokymus aš galiu pasimti tam tikrą pinigų sumą, bet aukščiau gaunasi, ir čia tikrai taip yra, nes žinai, atvažiuoja ten į Lietuvą, pavyzdžiui, kai kurie lektoriai ir sako, vat mano diena 100 tūkstančių. Nu ir aš atėjęs į įmonę sakyti, nu vat mano diena 100 tūkstančių, vat nu, jo. Na, taip. dar gal ne. Ir aš suprantu, kad kartais atėjus man į įmonę vertės tą įmonę ne už tą dieną gali gauti 100 tūkstančių. Tam. Bet va, tas vidinis, mano barjeras yra, kad aš, nu, ką, nu, tik aš ir pigiau galiu padaryti, viskas tvarkoja. Nu, tai toks, žinai, tai aš net garsiai dabar sumos nenoriu sakyti, nes galvoju, žiūrės po metų, po dviejų, ir jeigu aš įvardinsiu sumą, mano visai vertė bus pakilus. Tai 100 tūkstančių tokia drąsia riba užbežiau, kur, žinai, kur, nu, iki 100 tūkstančių per porą metų nepakilus, po to sakysiu 100 video, žinai. Bet taip yra, nes kažkada, žinai, aš už vieną sumą pardavinėdavau vieną, po to už kitą. Bet, žinai, ir kuo mažiau žinai, tuo atrodo viskas paprasčiau. Nes kai aš mažai žinojau apie savivertę, man atrodė viskas paprasta. Tai jeigu gauni įrodymus, kad tau moka 200 eurų, tai tu jau ir jautiesi, kad tu esi vertas 200 eurų. Realybėj tai nebūtinai. Realybėj gali būti labai įvairių situacijų ir, žinai, kaip giliai mes lysim į tą urvą, žinai, ir kiek giliai mes knaisiosimės, nes yra žmonių, kurie uždirba labai didelius pinigus ir už konsultaciją, ir gali būti už koncertą, ir gali būti ten už pasirodymą, už sportą, už dar ką nors, bet vidui nesijaučia verti ir dėl to žudo save iš vidaus. Tai yra, naudoja alkoholį, narkotiką. Nu, ta prasme, tai yra jau psichologiniai procesai, kurie vyksta, nes gaunasi, kad lyg aš gaunu daugiau, nei aš esu vertas, nes savivertė tai nepakilo, žmonėm tai patinka, ką žmogus dar, nu, ką jis duoda, bet iš vidaus tu nesijauti vertas. Taip. Bet lygiai taip pat yra ir atvirkščiai gali būti. Taip. Kad tu pasiimi daugiau ženkliai pinigų, negu tu sukuri ar duodi vertės. Tai Ta prasme, gyvenimas yra ant tiek visoks. Taip visai yra, bet ir sakau, kuo mažiau žinai, tuo atrodo viskas labai paprasta. Kuo daugiau žinai, tuo yra sudėtingiau. Ir pats darbas su savivertė, jeigu žiūrėt, tai nu, paprasčiausia nuoroda, kurią va, trumpam pokalbį galiu pasakyti, yra susiję su mūsų, pasakysiu, neakivaizdžiausią dalyką. Akivaizdus dalykai, tai, kad kai mes vaikystėje ten patyrėm, kad mus žemino kažkas, tai, nu, tai aš apie juos, net, galima čia būtų irgi plėstis, bet man jie atrodo tokie, kur daug medžiagos galima surasti. Bet, pavyzdžiui, vienas dalykas, kurio aš nu, taip viešai nebuvau girdėjęs ir retai apie tai kalbama yra, tai yra, dažnai sako, vat, sek autoritetais, daryk kaip autoritetas. Autoritetų turėjimas mažina savivertį. Rimtai? Taip. Ir pagalvok apie mechaniką. Va čia tokia toks paprastas mindfuckas, žinai. Nu, tipo, jeigu tu turi autoritetą... Yra logikos. Jis yra labai kietas. Nu, tipo, jis labai kietas. Taim. Reiškia, aš negaliu taip, kaip jisai. Taim. Tai reiškia, jį aukštindamas, norom, nenorom, aš save žeminu. Taim. Kad aš esu prastesnis nei jisai. Ir kuo daugiau autoritetų aš turiu, arba kuo stipresnį autoritetą aš turiu, tuo labiau man sunku yra kilti linkio. Ir autoriteto nuėmimas nuo piedestalo leidžia man suvokti savo vertį. Ir čia yra dvi pusės. Jeigu mes turim kažkokį autoritetą, kuris pagal mūsų vertybinę arba primestas vertybės atrodo mums labai labai kietas, tai atitinkamai yra žmonių, kurie elgiasi priešingai nei tos autoritetas ir mes juos žeminam ir save aukštinam prieš juos. Okay. Yra, nu, balansas vyksta automatiškai ir kas gaunasi rezultate? Kad mes dėka to autoriteto nesijaučiam, kad turim vertės, mes save pažeminę būnam, šalia tų žmonių, kuriuos mes žeminam, mes save iškeliam ir va čia atsiranda neadekvati savivertė. Aš labai, žinai, nenorėčiau paskatinti klausytojų arba apskritai žmonių, kad anksčiau man irgi atrodytų viskas paprasta. Reikėjo, kad būtų kuo aukštesnė savivertė.
Nu, nemanau dabar, kad turit būti aukštumas. O nėra taip, kad aukštumas, tarkim, tu nusibraukė autoritetus ir nepradėt savęs čia karalių laikyti, netampi egocentrikų ar dar kažko, kad nu, aš čia kečiausias, aš čia pasaulio valdovas ir čia visi, žinai, labiau varo už mane. Taip. Nu, tai va čia ir, kodėl aš apie pusės ir sakau, yra ką mes aukštam, yra ką mes žeminam. Taip. Jeigu tą, ką aukštam, mes nuimam nuo piedestalo ir sakom, tu esi lievas, nieko iš tavęs gero, bet tų, kurių žeminam, neišmokstam nežeminti. Okay. Tai mes save iš aukštų, save statom ant piedestalo tada. Nu, ta prasme, bet čia yra tai, ką tu sakai, nu, ir prasideda kitas disbalansas. Tam. Ir esmė judėti link adekvačios savivertės. O adekvati savivertė, mano galva, jeigu taip reikėtų paprastai nupasakot, nėra paprasta padaryti, skambės paprastai, bet nėra paprasta, kad mes pradėtumėm suvokti žmogaus vertę, apskritai, visų žmonių vertę, ir neaukštintumėm prieš nieką savęs ir nežemintumėm. Mhm. Nes... Sunku pasipadaryti. Labai. Prasme, aš negaliu sakyti, kad aš čia guru, žinai, esu padaręs visą. Tai, tai yra nuolatinis gyvenimo procesas. Kiekvieną kartą, kai aš stoviu eiliai, pavyzdžiui, prieki mane stovi ten kas nors ir, žinai, krapštos ten kokius centus ir nesugeba ten būti išsitraukę piniginės, kai jau reikia atskaityti. Gal, nu, kiek tu gali krapštyti? Nu, aš labai nekantrus esu žmogus, man reikia, kad viskas greit vyks. Ir pagaunasi, palauk, aš ką tik jau jį žeminu. Nu, taip prasme, jau procesas vyksta. Taim. Reiškia, aš jau labai iškeliu čia, kad aš čia jau kietas, aš jau nekrapštau tas pinigas. Gerai, o tikrai aš visą laiką būnu pasiruošęs. Taim. Ir tik taip pradedi sąmoningai stebėti save, pradedi pastebėti, kad kitur nuėjai, degaliniai nuėjai, kažkur išsigalvoji ir prie tavo eilė, tu jau ten krapštai, žinai, jau kažkas kitas Taim. Laukia. Bet... Mes nesusijam tų dalykų, mes nematom. Ir kiekvieną kartą, kai tik tai pamatau, kad aš kažką kitą žeminu, jeigu įjungiu sąmoningumą, pradedu matyti, kad ir aš tą patį dariau, žinai, kitoje situacijoje. Ir, nu, ir tas pats yra su aukštinimu. Jeigu kažką mes išaukštinam, lygiai taip pat galima įjungti sąmoningumą, kodėl mes išaukštinam, kur yra ta pati situacija, kur mes darėm. Žinai, nu, tai čia toks paprastintas procesas, bet jis pas mane gyvenime vyksta dabar nuolatos. Okay. Tai pakalbėjom, žinai, apie tą aukštą žemą savivertę ir tai yra, sakai, raktinis dalykas, dėl ko skiriasi geri pardavėjai nuo blogų pardavėjo, ne? Taip. O kokios yra išskirtum gerų pardavėjų savybės, ką daro geri pardavėjai, kodėl jie yra geri pardavėjai? Tai, nu, tai viena jau būkė paprastai tai savivertė. Apie savivertę dar ir pardavimus sąsąją, žinai, gal reikėtų padaryti, kad jeigu mes atėnam į pardavimą, arba save pažeminę, kad vat, aš pardavinėsiu tau, bet tu tiesi labai ten didelės įmonės vadovas ir ten daug pajamų turi, tai yra nelygiavertis santykis. Neligiverčiame santykyje atsiranda galios žaidimai, status žaidimai, kas yra susijęs su instinktais, o instinktyvių reakcijų mes suvaldyti iš vis negalime, mes galime tik pasiruošti jiems. Nu, ir ten Tam. Viskas griūna, ten jau. Normaliai pardavinė. Been there, done that. Jeigu ateini ir žemini tą kitą, ir aš čia daug galiu, tai atrodo labai daug galios yra, nu aš, ta prasme, galiu tau sakyti, tu čia taip daryk, ir iš tikrųjų trumpuoju laikotarpiu rezultatai gali būti netgi, bet tai nėra tvaru, ilguoju laikotarpiu tie klientai pabėga nuo tavęs, jie nemėgsta tavęs, grįžta negatyviais atsiliepimais, žinai, tai adekvati savivertė leidžia mums atėjus į santykį, kurti ryšį, o ne statusų žaidimą, ne, tiksliau, statusų žaidimą mes sužaidžiam visą laiką instinktyviai, bet tas statusų žaidimas yra skirtas ne, kad sukurčiau grėsmę kažkam ar atvirkščiai, kad man grėsmė grėstų tam instinktyviam lygmenį, o kad mes galėtumėm normaliai sukūrę ryšį bendrauti. O tada jau prasideda, žinai, gero pardavėjo savybės, tokios mechaninės jau, aš neišskirčiau. Man atrodo, kad svarbu, kad klausyti mokėtų. Tam. Bet, žinai, čia vėl reikėtų tas pats, kuo mažiau žinai, tuo paprasčiau viskas atrodo. Anksčiau atrodo labai aiškios man savybės, tokios turiu. Bet dabar aš labai aiškiai suvokiu. Aš turiu vienokias vertybės, kitas žmogus turi kitokias. Man patinka pardavėjas, kuris moka klausytis, kuris girdi, ką aš sakau. Man patinka pastabus pardavėjai, kurie pastebi to, ko aš net nepasakiau, nes jie daugiau žino apie savo produktą paslaugą, žino, ką gali pasiūlyti, ką gali, kuo gali man padėti. Man patinka neįkyrus pardavėjai, ne tie, kurie, žinai, siūlo žudbūt, kad tu, nu, ten bandai atsimušti nuo jo. Kaip,
bet čia man. Taip. Čia paminėjai labai svarbų dalyką, nes pačioj pradžioj žmonės pradėdami dirbti pardavimuose, included me, ką aš dariau ir galvojau pačioj pradžioj, tai kad kuo tu turėsi daugiau informacijos ir daugiau žinosi ir galėsi daugiau papasakoti ale klientui būsimajam, ne, tuo bus geriau. Ir tu bombarduoji tą informaciją, paskui, vietoj to, kad paklaustum ir išklausytum ir užduotum tinkamus klausimus. Tai buvo nu, raktiniai dalykai. Aš pamenu, gal net iš to mokymų kažkokiu, kad 80% užduot klausimus ir klausytis, ar kažkaip kaip ten. Aš žinai, aš mėgstu neatsakyti. Toks labai gal abstraktus skaičiavimas, nemanau, kad čia yra tiksliai suskaičiuota, bet man patinka taip nuteikti bent jau tą pusę, kad didžioji dalis prieštaravimų yra atsakomi klausantis. Iš vis net nereikia nieko sakyti. Žmonės patys savo atsako į tos prieštaravimus, jeigu mes iš tikrųjų girdim, klausomės, išgirstam tos žmonės ir leidžiam jiems išsipasakoti. Nu, toks yra... Mes kiek daug sugadinam savo paties pardavimo, jeigu neklausom, negirdim. Tam. Ir iki šių dienų, žinai, būna, kad sugadinu pardavimą, tai kažkur arba užskubi jau. Nes kas yra, kuo daugiau mes būnam sąmoningi pačiam pardavime, tuo mums lengviau patį procesą suvaldyti taip, kad jis vyktų. Bet sąmoningumas mūsų priklauso nuo to, ar mes nejaučiam kažkokios grėsmės. Ir gali būti, kad mes nejaučiam grėsmės iš pašnekovo, bet jaučiam grėsmę, kad tuo į kitą susitikimas man jau trūksta laiko. Nu, ir esi buvęs toj situacijai. Tam. Ir jau trūksta laiko, ai, tai aš greit papasakosiu, greit susakysiu ir užverčiu šitas. Nukatinio procesus. Taip, nes, nu, tipo geriau bus, bet ir tada žiūrė. Nu, vėl jau čia kažkokia nesąmonė padariau, žinai, toks. Tai tas klausimas jis tikrai padeda. Bet, nu, aš iš konsultacinio verslo paimsiu. Konsultacinio versle kartais būna taip, kad susitinki su, pavyzdžiui, ten, ar įmonės valdyba, ar su kokiais įmonės vadovais. Ir kai pardavinėjai konsultacinės paslaugas, būna taip, kad yra keli konsultantai, ne vienas. Ir jie abu ateina į pardavimą. Ir mes iš savo įmonės irgi kartais taip darom. Mes ateinam keliesi į pardavimą ir aš matau, nu, visai nesenas sutikimas buvo aš, Ramunė ir ten vienos įmonės vadovai, HR skyrius. Ir mes kalbam ir aš, žinau, mano tipažas netiks sprendimą priimančiam žmogui. Aš nesu tinkamas pardavėjas jiems, nes jie yra labai struktūriški, jiems reikėjo labai, net atsiliepimas po to buvo, kad, nu, Arnas toks vizionierius, sako, filosofas. ir aš nenoriu visiems patikti, dabar, ir nėra tikslo, kai mes kalbam apie gerą pardavimą, kartais atrodo, kad geras pardavėjas turi visiems parduoti. Aš labiau laikau taip, kad geras pardavimas yra tada, kai tau pačiam kaip pardavėjus patinka, nes tau patinka užsimta veikla, pirkėjų patinka, nes tau patinka, jam patinka, tai tada viskas yra gerai. Ir mes visiems patikti nei turim, nei galim. Kuo daugiau patirties turi, tuo lengviau gali suvokti, kad šitam pardavėjui, gal jau, nu, šitam pirkėjui ir nereikia ten daug filosofijos ir jau gal reikia struktūriškai atsakyti. Bet, nu, pavyzdžiui, tuo atveju aš, kai pardavinėjai ypač save, aš nematau prasmės būti nesavim, nes tam. Tada aš parduodamas, aš galiu pasakyti taip, kaip reikia pasakyti. Jo, ką nori išgirsti, kaip sakant. Bet, o kas po to tai reikės būti tuo nesavim, tipo, nenoriu. Tai žinai, tai aš galiu būti savim, Ramunė savim, Ramunė yra tinkamesnis žmogus ir tada viskas yra... Žinai, aš buvęs ne kartą tokioj situacijoj, kur... Užklausė, o šito vietoj jūs išmanote, žinot? Žinoma. Kur dar net nenutokiu, apie ką eina kalba, bet po to, nu, visi įsigrinė savo ekspertinės žinias ir tave kaip tik gerbia, kad jeigu tu parekomenduosi kažką ir nebūsi visų sferų tenai žinovas, o tikrai padėsi nukreipdamas pas kažkokį kitą ekspertą. Ir čia aš noriu prieiti prie temos, kaip svarbu yra tas santykis apskritai su klientu pardavimuose, ar kokia tavo nuomonė apie santykį su klientu, ar svarbu jį kurti, turėti tą ryšį, ar pardavimuose tai yra, nežinau, visiškai nesvarbu, ar keičiasi šitą filosofiją. Jau, turbūt šitiek, kiek šnekėjom, tai jau ir klausytame, aišku, kad man tai svarbu santykį sukurti, man svarbu ryšys su klientu. Aš apskritai net man atrodo, kad... Ryšys yra svarbiau nei rezultatas paties pardavimo, todėl kad jeigu mes turim ryšį, tai rezultatas net jeigu nebus tiesioginis, tai yra nu, pats klientas nepirks,
tai jisai galbūt rekomenduos, galbūt atsiras vėliau kaip pirkėjas, tai man, ypač jeigu tam versle arba veiklojasi ne vienai dienai, tam. Ta prasme, personal brandingas, ne ta tokia marketinginė prasme, bet tas asmeninis, savęs pozicionavimas, kas tu esi, tam. Man atrodo, jis labai svarbus. Ir sugadinti savo įvaizdį yra labai labai lengva. Tam. Nu, vat, vieną kartą ten kažkam pažadėsi, ko iš tikrųjų neišmanai. Ir jau blogo žodis sklinda. Ir jau po to, žiūrėk, aš pavyzdžiui, esu turėjęs, pradžiui sakė, įdomių istoriją, esu turėjęs tokią įdomią istoriją, kad pažinojau tokią vieną moterį iš savo ankstyvų pardavimo dienų. Aš jai bandžiau parduoti kažkada draudimus ar ką ten. Draudimus turbūt. Ir praėjo dešimtmetis, nežinau, 12 metų, daug metų tikrai praėjo nuo pačios pradžios. Ir aš susitinku su ją ir jis sako, tu nepatikėsi, sako, aš tave nurašius buvau, sako, gal 10 metų. Nes, sako, tu buvai man rekomendavęs kažkokį renginį, kurį atėjo ir aš buvau nesuvaldęs lūkesčių, pažadėjęs to, ko ten realiai nebuvo. Jo. Ir sako, man atrodė, kad tu esi toks, sako, pardavėjas, kur ten siūlo bet ką. Jis sako, aš matau, kad tu visiškai pasikeitęs, nes atėjo į mokymus, ar išgirdai apie mokymus, jau nebeprisimenu, kaip ten įvyko. Bet ir mes tada turėjom labai fainą pokalbį, ir po to ir vėl buvom sutikę, ir dar sutikę, ir žinai, tokiu. Bet sako, tu arba visiškai pasikeitė, arba, ir, bet čia, žinai, vienas įvykis nutiko, ir kiek jisai turi dešimtmečiui po to. Ir jeigu kas nors jos paklauso, tu kaip parnas, ne, aš pas jį tai nerekomenduočiau į mokymą, žinai, ten kažkada man vieną kartą rekomendavo. Prieš 10 metų, žinai, ir tokia nusmulkmena atrodo. Tai šiandieną aš net šią savaitę turėjau vieną pokalbį, kur susiskambinau su įmonės vadovu, jiem ten mokymo reikėjo ir mes kalbamės. Sakau, man šito sutikimo metu, sakau, labiausiai tai kyla klausimas iš vis, ar jums reikia mokymų. Ir sako, kaip fainiai, kad taip sakai, sako, nes aš pats galvau, dabar ateisit, dabar bandysim man parduoti mokymus, nes aš žiūriu ir realiai bandau spręsti kliento problemą. Pardavėjas yra, jeigu jau žiūrėti tą vat, kliento ir pardavėjo santykį, pardavėjas yra kliento problemų sprendimas. Arba tu turi sprendimą realų, kuris padės klientui, arba neturi. Ir tuo atveju ir įmonėje ne visada reikia mokymų. Kartais mokymai tiesiog nepadeda, nes problema yra nemokymai sprendžiama. Aš žinau, ką mokymai gali spręsti, ko ne. Per savo patirtį. Ir sakau, nu, čia turbūt ne to reikia. Ir žinai, ir taip labai fainai pakalbėjom. Ir sako, ačiū už tą nuoširdumą, kad ne kaip visi, žinai. Ir net pat įdomus, tas išsiriškime, ne kaip visi, nes atrodo, kad visi jau turi siūlyti, jeigu tu atėjai, kaip pardavėjas kažkokį produktą. Bet čia didžiausia bėda turbūt pačioje pradžioje, bet galbūt ir normali ta, nežinau, ar bėda, ne bėda, nes pačioje pradžioje pardavėjai, nu, tokie lemba hunteriai būna, kur medžioja, nes žiūri labai nagais į save, nežiūri tą ilgalaikio statymą, bet turbūt su viskuo tai būna. Ir žiūri, kaip tik tai trumpuoju laikotarpiu gauti kažkokią naudą sau, nors tai iš tiesų, jeigu nuo pat pradžių pradėtų kurti tą ilgalaikį santykį ir daryti taip, kad ieškotų naudos klientui, o ne žiūrėtų į naudą sau, arba darytų kažkaip tolygiai, žiūrėtų bendrą naudą, kokią gali turėti, tai turėtų ženkliai geresnius rezultatus. Taip. Ir, žinai, šita vieta kartais būna dėl nežinojimo, kartais tiesiog, pavyzdžiui, atėjo naujas pardavėjas, jam pardavimo vadovas ar ten įmonės lankstinukai perskaitė, neteisingai interpretavo, arba netgi yra įmonių, liūdna, bet yra įmonių, kurios ir pardavėjus savo mokina fake informaciją pateikti. Tam. Pavyzdžiui, čia yra viena iš priežasčių, kai kartais įmonė aš neinu vest mokymą, nes ten gaunam atsiliepimus ir darbuotojai rašo, kad pagrindinė problema, kad netikiu produktų klientui reikia pasakoti tai, kas yra tai tiesiog vertybiškai jau tada skiriasi ir nefainai. Bet ir vat šita vieta ir yra susijus su savivertė, kad jeigu mes ateinam ir mes jaučiam, kad aš bet kokiu atveju esu vertas rezultato, aš žinau, kad jeigu ne šitas klientas, tai kitas bus klientas, kuris, kuriam reikia iš tikrųjų sprendimo, kurį gali pateikti mano produktas tai, ar paslauga, tai tada viskas yra tvarkoje. O jeigu mes bijom, kad čia yra tas paskutinis klientas, kurį reikia įsikabinti jau, pasimti jau, žudbūt, nes neturi kitos išeities, tai išvažiuoja.
Aš turiu labai mėgstamą tokį pasakymą, kad dar ir mechaniškai, kai patį pardavimą sudėlioja, žinai, yra ciklas pats pardavimo, kai mes ruošiamės pardavimui, užmesgam kontaktą, aiškinamės poreikius, pristatom, atranką padarom klientui, įvykiam prieštaravimus, suvaldom ir po to judam link pabaigos pardavimo. Tai visam šitam procese žmonės, jeigu nežino, kaip tiksliai dėliotis, gaunasi, kad jie nesąmoningai dažnai, jeigu nieks jų nemokina, pasirenka daryti nedidelį kiekį šlykščių veiksmų, nu tokie, kur patys savęs nekenčia, vietoj to, kad padarytų didesnį kiekį, bet malonių. Nes bet tas pats nu, atranka klientų. Labai retai, kada pardavimuose pardavėjai patys nuo pradžių, kai pradeda pardavinė, daro atranką. Atrodo, kad visi yra klientai. Nu, taip, visus reikia. Palauk, turi pulsą. O? jo, nu, ta, bet ir, bet, žinai, atrodo, jeigu aš susitinku su klientu ir aš matau, kad jis yra... Nu, galbūt dar man neįkandamas netgi gali būti. Galbūt visai mano produktos paslauga jo problemų nesprendžia. Tai paleisti jį ir eiti jį link kito yra, nu, yra malonus pokalbis. Tu nieko neprivalai siūlyti, tu net nesulauksi prieš traimų, kurie tave išmuša iš pusiausvyros. Ir judėt link kito, kol sirinam. O, su šituo mes tikrai randam kalbas. Šitas klientas yra toks, kurio problemas aš galiu išspręsti. Šitas klientas yra toks, nu, su kurio man išeina bendrauti. Ir viskas, ir tada pats procesas pasidaro lengvas, bet žymiai daugiau veiksmų reikia padaryti, žymiai, bet jie malonus yra. Ir tu sakai yra savivertė, bet kai tu apskritai augi kažkoje profesiniai srity, tarkim, tuose pačiose pardavimuose, nu, tu pradedi automatiškai ir savo laiką visai kitai vertinti ir žmonių kitų, kuriuos tu konsultuoji ar kažkam parduodi laiką, nes jeigu tu matai, kad nu, nesueina galai, tai tu nebandai dirbtinai selinti kažkaip, tai, nu, nes tiesiog nu, neapsimoka, nu, per brangus laikas. bet yra tas procesas, ypač kai jaunus nepatyrusius pardavėjus žiūrim, žinai, arba nu, neatmeskim ir kai aš buvau jaunas ir nepatyręs, tas pats būdavo. Tam, kur ateini į pardavimo susitikimą, ypač jeigu tai yra nu, tie aktyvus pardavimai, ar ten sumas, ar dar kažkas, ir kur pardavėjas apsimeta, kad pardavinėja, nors žino, kad tikrai nepirks, tam. O pirkėjas apsimeta, kad perka, nors irgi žino, kad tikrai nepirks. Abu žino, kas vyksta ir abu neturi pakankamai savertės pasakyti, kad fuck it, nu, tipo, baigiam, čia nieko nevyksta. Yra angliškas terminas elephant in the room, žinai, tam. Kur dramblys kambarė, kur aš matau, tu matai, abu žinom, kad fakt up, nei, kur žinai, tas būna pabaiga, tai su pasiskambinsim. Kur tu žinai, kad nika neskambinsi, jisai žino, kad nifiga nekels ragelę, žinai, bet tipo, paliekam gražiai. Tai aš visą laiką komandos nariams sakau, nu, nedarykit, hebra, nedarykit, taip, nu, pasakykit, taupykit savo laiką, taupykit kitą laiką, arba pasiklauskit, kurio vietų yra, žinai. Aš tai mėgstu, net jeigu aš matau, kad, nu, taip jau pradeda vykti link to, dar nėra to, žinai, dramblio kambaryje. Taip. Bet jau žiūri straublį kažkas kiša. Galvoju, ar tu tikrai nori kalbėti, žinai, ar jūs tikrai norit kalbėtis, ar mes negaištam laiko, žinai. Aš Taim. Netgi metu tą tokį kabliuką, kad jeigu nori, vat, galim nutraukti pokalbį, žinai, kad yra šansas. Ir tas, žinai, gaunasi tokia priešinga psichologija. Kartais žmogus netgi susimasto, kur jisai dabar gal kažką nemandagiai pasakė, gal jisai nerodė pakankamai sudomėjimą ir jis netgi įsitraukė į patį pardavimą. Visiškai pritariu tau. N kartų buvusi situacija, kai ateina žmogus ir jisai ateina su pozicija, aš vis tave nieko nepirksiu, man čia nieko nereikia ir taip toliau. Ir tada, kai tu pasakai, tai žiūrėk, jeigu tau nieko nereikia, tai, nu, tai galim ir nekalbėti, nu, tai kokią prasmę tęsti tą pokalbį. Jeigu tu nenori, tarkim, čia į mūsų sferoj, nenori investuoti pinigų, nenori pasirūpinti ant finansinių saugumų, taip. Nenori turėti kažkokių mokestinių bonusų ar dar kažką, tai ačiū, buvo malonu. Ne, tai man, žinai, man įdomu. Ir tada viskas keičiasi, kai tu nulauži tą tokį pirminį kartu, nu, aš tai nenoriu tau nieko brukti, to, ko tau nereikia iš principo. Ir va čia, žinai, tai, ką mes nekam, yra statusų kova pardavimas, apie kurią irgi labai kažkaip mažai žmonės galbūt edukuojami yra, ypač pardavėjai, kad yra instinktyvus tam tikri dalykai, kad kai žmogus atėjo į pardavimą, yra nesąmoninga grėsmė. Grėsmė netekti pinigų, grėsmė iš
praeities patirčių, kad kažkas apgavo, kažkada pardavime, kažkas ten lūkesčių nesuvaldė ir taip toliau. Ir kai yra ta grėsmė, mes esame instinktyvus. Instinktyviai reikia parodyti, kad aš esu patinas, nu, tu dabar, žinai, man čia nieko nereikia, bandyk tu man čia kažką pardavoti. Ir tu nesąmoningai lygiai taip pat gali pradėti pūstis ir sakyti, nu ir aš nešnekėsiu, bet va, čia ir atsiranda klausimas, ar pardavėjas sugeba sąmoningai suvaldyti statusus? Nes nesąmoningai, kai, nu, aš su tam ir nešnekėsiu, nu, ir vyks konfliktas, ir galų gale išsiskirsit ir turėsit... Įtampa auga, veiksmai kažkokie mažėja. O išsiskyrus rezultate, tai bus kad, kaip su to dešimtmetį, su to moterim, žinai, kur šitas tai yra ten pasipūtęs, žinai, susireikšmės. Bet jeigu moki valdyti to status, tai lygiai taip pat gali pasakyti, kad, žinai, tai jeigu nėra poreikio realaus, tai mes galime kalbėti, aš esu čia tam, kad padėčiau, kad išspręščiau, ir tai yra nuimt grėsmę. Ir kai mes nuimam grėsmę, tada statusai jau nuėna į antrą planą, instinktyvios reakcijos po truputį mašta. Tam. O kai gražu žodį panaudojau lietuviškai. Mažėjas mašta ir tada tikiuosi, kad teisingai panaudojau. Dabar, jau komentaras bus lituanistų. Lietuvių kalbos mokytojai, žinai. Pardavėjas, net nemoka. Nemoka lietuvių kalbos. Ir tada atsiranda jau normalus, žinai, loginis bendravimas, kur atsiranda realus poreikio atskleidimas ir kiti etapai. Kaip svarbu yra nusiteikimas pardavimus? Nusiteikimas, kokį rezultatą pasieksi? Apskritai, nu tarkim, aš kiek esu dirbęs su pardavėjais, jų mokymais ir taip toliau, tai, nu, mes jau kalbėjom apie tą savivertę, bet būna ir iš to savivertės, žemos savivertės išeina toks nusiteikimas, kur, nu, man turbūt nepakels ragelio. Man turbūt, nu, man nepasiseks, iš manęs tai niekas nepirks, žinai. Tai galbūt šitą temą šiek tiek paliesi, aš irgi norėsiu prisidėti prie jos keletą. Ar tu čia savo užduodavai klausimą, nu gerai. Aš, žinai, nusiteikimas tai yra, nu, gal aš kitaip vadinu, nuostatom įsitikinimais, kurios turi žmonės. Ir yra tokia trys baziniai dalykai, baziniai įstikinimai, kurie gali nužudyti pardavimą dar net neprasidėjus jam. Tai pirmas yra, kiek vertas mano produktas. Jeigu pardavėjas turi įsitikinimą, kad, nu, jis pardavinėja kažką už 100 eurų, bet, nu, viduj turi įstikinimą, kad tas produktas vertas 50 eurų, tam. Nu, yra labai, labai mažas šansas parduoti, nebent klientas būna geriau už įstikinęs vertę. Ir taip kartais būna. Nu, pavyzdžiui, čia būna, kaip pardavėjai pardavinėja prabangos prekes, patys negalėdami jų įsigyti. Tam. Jiems atrodo, nu, durni tie klientai, kodėl jie perka ten, ar laikrodį už tą 10 tūkstančių. Taigi galima tą patį laiką rodo ir už ten 500, žinai. Ir jam nu, nesupranta tos vertės ir ten prestižo, ar ką ten gauna, žinai, klientas. Tai vat, ta vieta yra tokia įdomi. Ir čia, kas įdomu, yra labai lengvas patarimas, kaip visą tai išspręsti. Tik tai žmonės nėra idėja pakankamai pastangų dažniausiai. Tai yra mūsų galvoje vertė apie produktą sukuria istorijos, kurias mes žinom apie jį. Okay. Tik tai istorijos. Iš vis, faktai, kai žmonės sako, čia pagaminimas tiek kainuoja... Kas iš to? Jeigu aš padėčiau čia ant stalo kažkokią stiklinę, žinai, kur pagaminimas jos kainavo milijoną eurų, bet yra tiesiog paprasta stiklinė ir nieks už ją nemoka milijoną eurų, mes nežinom, kad kas nors būtų sumokėjęs už ją milijoną eurų, mums netrodo, kad inverta. Žinai, jeigu paimsim NFT ten, žinai, pikseliuotą kriptopanksą, ir mes žinom istorijas, kad už juos moka, žinai, dabar po minimum 30 tūkstančių, o ten yra ir milijonus moka, ir kažkas sakytų, žiūrėk, aš tau turi kriptopanksą už ten 5 tūkstančius eurų. Iš karto. NFT video, jeigu kas dar nematėt, YouTube'as kanale yra mano trumpas video apie tai, kas yra NFT ir apskaitmeninis menas ir ar verta į investuotą pasižiūrėkti. Va, kaip tau patogiai privečiu. Neturėjau to. Bet žiūrėk, bet jeigu aš tau sakyčiau dabar, va, tu žinai istorijas apie kriptopanksus ir aš sakyčiau, žiūrėk, Gintarai, turiu kriptopanksą, nu, realų, ne feiką, nu, ten lengva patikrinti, žinai, už 5000 eurų. Tu iš karto jį pirktum. Taip. Nu, nes, taip prasme, tai akivaizdu, mažiausiai 30 tūkstančių kainuoja, nes realiai pikseliuotas paveiksliukas, taip prasme, ir tai yra tik istorijas. Ir žmonės, kai jie dirba, nu, pavyzdžiui, gamyboje, imkim, nebūtinai paslaugas, ten, ir pagamina 10 tūkstančių vienetų kažkokios produkcijos per mėnesį, parduoda, išsiunčia, žinai, ir trys būna defektuoti. Nu, įmanoma, nu, mes visi žmonės, visi turi istorijas apie tos tris visi pardavėjai žino.
kurie buvo defektuoti. Fem. Apie tuos, kurie buvo laimingi klientai, mes neįdedam konstruktyvių pastangų sužinoti istorijų. Nekalbinam laimingų klientų, nekalbinam, kas jiems yra įvykę. Ir čia yra klaida, jeigu mes turim per mažai pasitikėjimo produkto kainą. Nu, tai va, čia tas pirmas toks įstikinimas. Antras įstikinimas yra, kad kiek man patinka pardavinėti, kiek man priimtinas yra pats pardavimas. Ar man atrodo, kad pardavimas yra... proto, uždėsi pypti, proto prisimės, ar pardavimas yra realiai, žinai, pagalbos suteikimas. Poreikis aiškinimas. Ir, žinai, čia reikia suprasti mechaniką paties pardavimo. Jeigu mes turim mokyklą tik tai, kad žiūrėk ateisi, tai ten pripasakosi, ką norės išgirsti tą pasako, žinai. Bet taip ir yra labai dažnai. Nu, tai tada tu turi įsitikinimą, kad aš ateinu dabar vat, į knist proto žmogui. Ir tada jau tas santykio sukurti neįmanoma. Bet jeigu tu turi kitą mokyklą ir tau pasako, kaip realiai spręsti kliento problemas, tavo įstikinimai skirsi, žinai. Nu, tai vat tie du. O trečias tai yra, apie ką jau kalbėjom, savivertė. Tai yra, kiek vertas esu aš. Ir, nu, ir visi jie, žinai, norėčiau sakyti, kad čia yra labai atskiri, bet jie susijungia į vieną tokią konstruktą, kur šiek tiek produktų nepasitikiu, nemanau, kad pardavimai yra gera veikla, nes mama sakė vaikystėje, kad tie pardavėjai tai visi apgavykai ir dar, žinai, savimi nepasitikiu ir žinai, nu, ir ateinu toks į patį pardavimą. Aš, kai dirbu su Hebra, sakau, labai dažnai tą pastebiu, kad jie būna įsikalę savo tas istorijas ir tas istorijas, vat, kaip tu gerai pasakėjai, yra faktai kažkokie, kad vat, kažkas verta ir taip toliau. Taip pat, bent jau, man atrodo, kad pardavimas iš principo kiekvienas gali būti sėkmingas, nepaisant to, iš kur ir kaip jis atėjo, nes visiškai nesvarbu, nes tai yra, aš noriu prieiti prie atitinkamų dalykų, tai yra skilsai, kuriuos tu gali išmokti ir tai yra skaičių žaidimas, kurį tu gali irgi išmokti žaisti. Ir labai dažnai, aš vis tokį pavyzdį pardavėjams sakau, jeigu man pakyla saulė, ne, dabar saulė leisės pas mus, ir kažkam pakyla saulė ir saulė leidžiasi, ne, tai negali būti, kad vat, kitoj pasaulio vietoj ar kitoj tu vietoj esi, tau jinai, nevyksta šitas procesas. Jisai vyksta, vadinasi, jeigu tai yra įmanoma kažkam padaryti ir jisai turi skilsus, ne, tai eiktų pas, atkartok tai, ką daro tas geras pardavėjas, išmokio skilsus, ne, ir tavo rezultatai bus plus minus labai panašus. Tai aš noriu prieiti prie temos, kiek yra svarbu pardavimuose sekti savo skaičius arba vadinamos KPI-sus, ne? Ar tai yra svarbu, ar kaip, ar čia svarbus skaičiai šitam žaidime ir kokį įtaką tai daro pardavimus? Nu, aš savo, net skaidrę tokį turi mokymuose, pardavimai yra skaičių žaidimas, kuriame viską lemia emocijos. Tai viskas yra skaičių žaidimas. Bet lemiamas faktorius vis dėlto yra emocinis glūdintis. Tai jeigu mes paimsim ir tiesiog bukai atkartosim skilsus, nežiūrėdami į bigger picture, tą didelį paveikslą ir visus savo emocinės patirtis, žaizdas, visokias ir taip toliau, tai nebūtinai mes gausim tos pačius rezultatus. Dėl to protingai reikėtų atkartoti, bet be jokios abejonės sutinku, kad jeigu mes atkartojam, tai kaip jau pačioj pradžiai sakiau, mes galim pamatyti indikacijas, o tai kurioj vietoj aš psichologiškai aš esu netoks. Nu, tarkim, pasiemi naują pardavėją, jis bando atkartoti tą patį, ką darai tu, ir jaučiasi, kad va, tu drąsiai sakai, kad čia yra taip, o jisai negali drąsiai sakyti. Kodėl aš negaliu drąsiai sakyti? Ar aš žinau per mažai istorijų, kad tas produktas paslauga pasiteisino, ar aš nejaučiu pats vertės, kad aš pats nesijaučiu vertas tai pasakyti, kad aš galiu su to žmogum kalbėti. Ir mes tada turim indikaciją, su kuo tam žmogui toliau dirbti. Tam. Ar jam reikia coachingo, žinai, ar ten netgi kartais tiesiog elementarios psichoterapijos reikia paprastai, kad žmogus padirbtų su savo praeities ten šešėliais, žinai, kurios turi. Demonai. Visi mes turim spintų, žinai, užsuždarytais. Kur nenorim, kur atidarysi ir išgrius viskas. Tai su visais tais. Bet, nu, tarsime, tai atkartojant, mes galų gale, jeigu žiūrim ne tik tai bukai, kad aš atkartojau ir va, man sekas ar nesisika, o žiūrim, kurias vietas man reikėtų tobulinti, mes tikrai galim pasiekti panašių rezultatų. Arba, bet man netgi svarbiau, ne kokius rezultatus pasieks. Man atrodo, kad aš netgi dar vieną tokį privalumą pardavimą pasakysiu, kas man yra didžiausias jų. Tai yra, kiek pardavimų tema padėjo man užaugti kaip žmogui. Okay. Nes jeigu aš atkartodamas veiksmus pamatau, kad na, šitą vietą tai Gintaras gali pasakyti, o aš negaliu, aš nedrįstu pasakyti.
Ir aš pradedu ieškoti, kodėl aš nedrįstu. Ir randu savyje va, tų demonų iš praeities šešėlių, su kuriais pradedu dirbti. Susirandu, paklausiu, o tai su kuo aš galėčiau padirbti. Susirandu ar ten mokymus, ar susirandu coacherį, ar susirandu terapeutą, padirbu. Tai tai, ką aš išsprendžiau savo vidiniuose tuose demonuose, mano gyvenimo kokybė pakeis žymiai labiau nei tas rezultatas, kuris būtų pasiektas, nu, jeigu va, tas pardavimas būtų įvykęs. Ir dėl to žmonės pyksta, kaip pardavimas kažkoks neįvyksta, bet realiai tai mes žymiai daugiau gaunam long termų iš neįvykusių pardavimų, nei išvykusių. Bet kaip keistai beskambėtų. Bet tas situacijas tu ir turi analizuoti. Aš puikiai prisimenu savo karjeros pradžią, tai kiekvieną susitikimą, kiekvieną absoliučiai skambutį, kiekvieną susitikimą, kurį aš turėdau, aš po kiekvieno skambučio ar pavykus, ar nepavykus, ar po kiekvieno susitikimo pavykus, ar nepavykus, sėdėdau ir savęs klausdau ir analizuodau, ką aš padariau gerai ir ką aš galėjau padaryti geriau. Nepaisant to, kad aš parduodavau, aš vis tiek klausdavau savęs, ką aš padariau gerai ir ką aš galėjau padaryti geriau. Ir galvoju, blemba, galėjau dar tą, galėjau dar taip. Ai, nas, ir tokiu surasdavai perliukų. Jeigu yra smalsumas ir iš karto įsijungi. Ir va čia, žinai, ateina į eterį kipjaisai. Taip. Nes jeigu mes tiesiog, nu, matom, Gintaras taip daro ir aš taip darau. Ir aš neseku skaičių. Tu turi taip. Savo kipjaisus, jisai neturi. Ir jisai tada gali ateiti ir tauknist protą ir sakyti, aš darau, man čia nesigauna ir tu negali pasižiūrėti, kurioj vietoj taip. Nesigauna. Kurioj vietoj, bet tai kipjaisai yra, nu, kaip... Žinai, kaip sukurti automobilį, kuris neturėtų jokių indikacinių lempučių, kas neveikia. Nu, taip, sugedo. Nu ir ką dabar? Nu, keičiam. Tai, nu, tai reikia išardyti visą automobilį. Ir labai tada... geras pavyzdys, naudosiu jį. Nu, toks, žinai, paprastas, man ką tik gimės. Bet, bet KPIs yra būdas pasimatuoti, nu, pačioj pradžioj tai turbūt pardavimų vadovui pamatuoti tavo rezultatus, nes pats nebūni pakankamai kompetentingas pasakyti, ką tie KPIs tau sako. O po to pačiam pasimatuoti. Ir kai aš matau savo KPIs, aš galiu sakyti, o, palauk, vyruti, tai jau turbūt nebeanalizuoju jau šitos vietos savo, jau kažkas čia. Aš puikiai prisimenu, kad vis laik vesdavausi savo visus skaičius, nes, nu, nes taip liepė ir reikėjo, o ne? Galvoju, na, man čia to reikia, nesąmonė, nu, toksai ir gaišti laiko, gi aš ir taip, nu, dirbu, ar skaičiai kažką pakeis, ne? Bet... Sėk, rezultatas toks, nu, toks taip, yra jau. Taip, yra kaip yra, bet kai pradėjai vestis ir tada man asmeniškai atsirasdavo azartas žiūrėti, tai palauk, šitas iš to išeina tiek, nu, tu daug ką gali susiskaičiuoti, iš principo tu gali, žinodamas savo kipiaisus rodiklius savo, kiek iš ko tu papuola, tu gali planuotis, kiek tu uždirbsi, kiek tu ko reikia padaryti, kiek tu reikia kontaktų, kiek tu reikia skambučių, kiek tu viską tu gali suplanuoti, absoliučiai. Kipiaisus labai daug plotmių galima planuoti, galima sužaidybinti patį procesą, kad būtų įdomiau, galima pačiam matuotis. Bet reikia, taip, žinai, plačiau išsižvelgiant, reikia įsivertinti ir tai, nu, ir tarp klausytojų gali būti įvairių žmonių. Ir mes esam skirtingi. Ir mums ne vienodai patiks vest KPI-sus. Nu, pavyzdžiui, aš esu tas analitiškas Excelio žmogus. Ką reiškia Excelio žmogus? Tai yra žmogus, kuris Excelį naudoja net laisvalaikiui kam nors suskaičiuoti, žinai. Tai, nu, vat, aš laisvalaikiu galiu įsijungti Excelį savo pasiskaičiuoti. Tai, vat, man yra, tai man smagu suvest skaičius ir matyti. Bet yra žmonių, kurie nekenčia Excelio, žinai, arba nekenčia skaičių. Ir jam KPI suvedimas yra vertybiškai labai atstumintis procesas. Ir tada pažįstant save, vat dėl ko bukas kartojimas tiesiog kito žmogaus veiksmų gali nesuveikti. Nes pažįstant save gali būti, kad reikės veiksmus adaptuoti pagal save. Ir tai, pavyzdžiui, nebūtinai reiškia, kad kipiaisų reikia nevest, bet gal juos supaprastinti. Gal juos deleguoti, kad asistentė suvestų. Taip. Gal juos, nu, daug variantų, kuriuos mes galim žaidimą kažkokį pasikūrti. Save apdovanoti už tai, kad tu suvedi KPI-sus. Nu, visokių, bet vėl, tam reikalingi, žinai, ir viskas, taip, galim plačiai kalbėti ir vis tiek galų galia viskas susiveda į savęs pažinimą, kad mes žinotume, kas mums patinka, kas ne, kas mus įkvėpia ir pagal tai mes galim nebesabotuoti rezultatų. Ir mes žinom, pardavimuose, nu, pavyzdžiui, mes abu tai puikiai suvokiam ir spėjau, kad daugelis klausytojų, ypač jeigu ne pirmą tavo podcastą klauso apie tam pardavimus, tai turėtų suvokti. Yra tam tikra mechanika, kurią reikia daryti. Reikia kaip jai susvesti, reikia turėti susitikimų kiek, reikia tą funnelį visą suvokti ir taip toliau. Gerai, mes žinom visą šitą mechaniką, tai atitinkamai kartodami tuos veiksmus, atrodo, lygiai turėtume gauti tos pačius rezultatus, bet jeigu mes save pažįstam, mes galim žinoti, kuriuose etapuose mes sabotuosim. Tam.
užkirsti tam kelią iš anksto, pakeičiant arba tą etapą kažkokiu kitu, arba jį apeinant su delegavimu, arba kažkaip patį procesą sudėliojant, kad to etapo nereikėtų. Nu, toks, ta prasme, čia... mes galim ir visą tai susiveda galų gale į elementarų suvokimą, kas aš esu, kas man patinka, kas mane įkvėpia, ir tada mes ir patį pardavimo procesą galim pasidaryti tokį, kuris man patiktų. Ta. Visiškai tau pritariu ir čia yra toksai, nežinau, aš nepamenu, kuriame etape pardavimuose išmokau nemeluoti klientams, tai čia buvo pirmas dalykas, ką išmokau, bet sekantis etapas buvo nemeluoti savo. Ir kai tu matai, kad nesuspėsi kažko, arba aš puikiai žinau, kad man ten kažkokį skambutį padaryt, aš žinau, kad aš nu, įsidėsiu į kalendorių padarysiu. Ir aš žinau, kad aš nepadarysiu to skambučio, nes ar ten per daug prisidėjau ir išmoksti tose procesuose dirbti su savim. Ir aš, pavyzdžiui, paskambinu ten asistentį ir sakau, šitą skambutį aš įsidėjau, bet tada dar tu turi man priminti ir dar padaryti taip. Kažkokius veiksmus, kad aš tikrai to nepamirščiau ir taip. Padaryčiau. Ir taip tu tobulini procesus, nes nustoji meluoti savo ir tada nu, gaunasi galų gale kažkas. Bet ir mes, kai kalbam, dar taip galvoju, svarbu paminėti ir gal žmonėm suvokti tą visą kelią link šito, nes mes čia pakalbam, čia asistentai deleguoja, čia tam padaryti ir aš žinau tą savo jausmą, kur aš klausydavau ir galvodavau, ypač pačiai pradžiai, kai mėgdavau klausyti, koks milijonierius kalba. Ir galvoju, tau tai gerai, tai tu ten turi ten kam deleguoti, kam paskambinti, kas ten padarys, o man tai pačiam vis tiek viską reikės padaryti. Ir kelias link to ir yra, kad pačiai pradžiai mes turim padaryti tam tikrą kiekį mechaniškai tokių nebūtinai patinkančių veiksmų. Taip. Visose veiklose, kad ir ką jūs galvotumėt mokytis, yra tam tikras kiekis monotoniškų pastangų, kurios pačiai pradžiai neduoda lyg ir tokio nu, norimo vat, pasitenkinimo. Tai yra normalu praeiti tą kelią tam, kad pirmiausia, labai aiškiai save pažintumėm, nes mes tai nepažįstam pačiai pradžiai savęs. Ir galų galia po truputį kurti visą tą sistemą, struktūrą, kuri leistų tau ar ten deleguoti, ar turėti asistentą, ar neturėti, ar ten susitėlioti savo veiksmus. Tai neišsigaskite, jeigu viską iš kart neturit. Ir Gintaras neturėjo pradžiai asistenčių, ir aš neturėjau. Ir... Step by step, aš tai nuo tavęs nusižiūrėjau. Tai viskas, kaip sakant, žingsnelis po žingsnelio, nes, žinai, gal tu ir čia įdomiai palėtėjai, kad užgazavom, žinai, gal galim porą papasakot savo kažkokiu pardavimo feilo ar tokiu, nežinau, gal. Kaip mes susimovėm pačioj pradžioj pardavimuose, turi kažkokią istoriją? Aš turiu vieną labai tokią... Man jautri istorija, bet nu, tokia jautri, ne tai, kad aš čia ašarot pradėsiu, bet tokia galvoju, vat, buvo vienas nu, turbūt neteisingiausių pardavimų, kurį padariau, kurį ryškiai prisimenu. Tam. Buvo momentas, kada buvo tam tikri KPI-sai iškelti, kad per mėnesį reikia pasiekti tam tikrą kiekį pardavimų ir tada papildomas bonusas priklauso. Tam. Ir tas bonusas net nebuvo ten didelis, ten labiau toks gal ambicijų reikalas, kad nu, kiekvieną mėnesį ten Tam. Jau tas, ta riba būna peržengta ir mėnesio galas ir atėjo klientas ir mes kalbamės ir jis sako, gal ir norėčiau, bet man dar reikia su žmona pasitart. Ir aš matau, kad jeigu mes susplanuosim kitą susitikimą kažkada, ir nu, tikėtina, kad nepavyks man į šitą mėnesį. Ir kitų susitikimų lyg ir nėra. Ir vat atsirado tas jausmas, kad man reikia dabar spausti tą klientą. Ta. Man čia jau reikia jį prispausti. Ir aš, kas yra įdomu, kad kai jau turi patirties pardavimuose, tu turi įrankių, kuriais galėtum spausti. Jie gali būti manipuliaciniai labai. Ir aš sugalvojau, kad nu, reikia paspausti. Vis tiek jisai pirks galvoju vėliau, dabar skirtumas iš jo paspausti. Ir aš paspaudžiu ir susitarėm padaryti susitikimą, ir čia jau įdomioji dalis prasideda, vakare šalia jo namų automobilyje, kad supildyt sutartį. Jeez. Ir aš atsimenu, važiuoju vakare iš šalia tų namų į tą susitikimą ir galvoju, ką aš čia darau? Kodėl aš taip susiplanavau? Kodėl man čia taip reikėjo? Žinai? Ir va, dėl to tai jautri tokia istorija, kur
kur ne, nu, nesąmonė. Ir mes... Paminėjai viską, ką kalbėjom iš principo. Taip, taip, nu, bet viską. Ten buvo, ir nebuvo taip, kad jau pačiam anksčiausiam ten etape, ten buvo jau kažkuriam. Tai, žinai, susimaut mes visada galim. Ir taip. Aš nemanau, kad ir dabar esam bulletproof, kad kažkuriam metu, taip. Žinai, kažkokias aplinkybės sukris, kur vat, pasirodys, kad nu, reikia čia paspausti ir dar kažką. Ir, bet vat, iš to užsipildžiau aš tą sutartį. Nutrūko jinai, ten... Bet... Nei ar neįsigaliojo, nu ten žodžiu, ten buvo nesąmonė tokia, ir, bet buvo, ir galėtume atsakyti, nu tai va kokia nesąmonė, bet iš kitos pusės buvo labai geras tipping point toks, kur galvoji, fuck it, taip nebedarysiu tiesiog, nėra prasmės tame. Bet iš principo spaudimas pardavimuose nėra blogai į tam tikrose situacijose. Nu, prasme, tai irgi yra metodologija, kada reikia paspausti žmogų, nebūtinai, kad paspausti, bet... padėti jam priimti sprendimą, jeigu jisai dar pats nesugeba to sprendimo priimti. Nežinau, kaip čia gražiai pasakyti, bet nu, būna labai labai akivaizdu, nu nežinau, tarkim, ten imsiu pavyzdį, pas žmogų jau išpuvęs ten koks nors dantis, ane, ir atėjusiai pasidarė ten kokią hieną ir jam turėtų odontologas nesūlyti, nu, gal jūs čia norėtumėt užsirašyti, žinai, bet jau tiesiai šviesiai pasakyti, kas tavęs laukia, jeigu tu to nepadarysi, ir šito vietu spustelti ir uždėti datą, kaip pavyzdys. Nu, aš turiu labai gerą pavyzdį iš to, iš tikrųjų, vat, nu, jeigu aš esu dirbęs su vienais padangų pardavėjais, žinai, ir... Va, geras padangom turėtų būti. Jo, atvažiuoja ir, žinai, ir... Ai, man dar geras šiems metams bus. Ir, bet yra pavojus ne tik tau, bet nu, kam kas sėdė? Visam aplinkui, žinai. Ir, bet mes atsiremiam į savo vertybės ir moralinės nuostatas. Kiek yra tau priimtina, bet to spaudimo turėti, priklauso nuo tavo, vėlgi, suvokimo apie produkto vertę, suvokimo apie kliento problemą, kiek tu esi įsigilinęs į ją. Ir... tų faktorių susidėlioja galų gale, žinai. Tai aš, pardavinėdamas padangas, turbūt išnaudočiau pakankamai daug priemonių spaudimo, kad ta žmogus išvažiuotų su naujom padangom, ne su tom, kurios yra pavojingos ir mano vaikams, kurie eina toje pačioje gatvėje, žinai. Bet kitoje vietoje, jeigu ten reikėtų pardavinėti, nežinau, nenoriu nieko įžeisti, bet, nu, bet pavyzdžiui, ten, šampūnas, aš ten dar kažkas, žinai, kur aš apie kosmetiką, tai nėra mano vertybės, man, žinai, žmona man pastato šampūną, sako, su šituo plaukis pas tave čia pleiskum, jau atsirandu. ir aš ačiū žmonai. Čia kur vienas plaukams kūnų. Ir... Taip, ir vis tiek, jeigu aš, žinai, pasiėmiau ten kažkokią dušo želę, putuoja, ai, gerai. Svarbu putuoja. Taip, nu, man, žinai, pagal mano vertybės yra. Ir man, jeigu, žinai, kažkoks žmogus kalbintų reikėtų pardavinėti šitą vietą, sakyčiau, nu, koks skirtumas. Bet dabar apkeiskim situaciją ir paimkim žmogų, kuriam yra labai svarbu grožis ir jisai sakytų, kaip tu drįsai nepaspausti ir ten mergina, moteris ar ten vyras šie ir jis pleiskia nu turi ir kaip jisai gali nu, jo savivertę krenta ir visą kitą. O aš apie tai net nepamašiau. O apie tas padangas sakytų, nu tai taip, bet nu, žinai, ten ta moteris, kur atvažiavo su tom padangom, jinai lietai važiuoja, jinai vis tiek net ir su tom padangom nepadarys avarijos. Matai, ir ta pati situacija iš skirtingų pusių. Ir mes spaudžiam arba leidžiam savo spausti tose vietose, kur mum yra svarbu. Ir dėl to labai svarbu pačioj pradžioj, kur tu kalbėjai apie ryšį. Jeigu mes bendraujam su klientais, kurie yra mūsų, kurių vertybės dažniausiai bus panašios, tai tas spaudimas ir nebus spaudimas. Tai yra mes vienas kitą galiausiai suprasim, kodėl vat, mes suprantame apie padangas. Tiek tu, tiek kas žinom, kad ant gumų vyrai netaupo. Tai, žinai, nu, reikia padangų. Jau čia, o kitam žmogui neatrodys tai. Ir tada, jeigu tu tokį žmogų, kuris yra ne tavo klientas, kur tu, žinai, pasiėmėjai, ten nelabai ir tas ryšys yra, ir tu jį prispaudi. Ir jisai nusipirko tas padangas, išėjęs spjaudosi, kodėl aš tik pinigų išleidau. Ir, nu, ir vėl gali vykti tas dešimtmečio atvejis, kur Gintaras privertė mane padangas nusipirkti. Tam. Gal feilų istoriją taip išplėsiu, manau patys pirmi pusę metų, nes negaliu, kad jie man kaip pardavėjai buvo feilas, ne kažkoks, bet kai nejauti prasmės, dėl ko tu visą tai darai, ne,
Ir tu parduodi, va tu ir pasakoji, parduodi produktą, galbūt jo dar pats netiki ir taip toliau, arba neturi žinių, kad tu galėtum argumentuoti ir iš išorės yra įprimesta labai daug tokių negatyvo, ne, pavyzdžiui, nu, produktas gyvybės draudimas ir taip toliau, ne. Ir pačioj pradžioje aš jį parduodavau tik dėl to, kad apskritai man reikėjo pinigų. Ne, man, ir, ta pati pradžia, žinai, man yra tokia, kur aš dabar sustinku su, ne aš ten tuos poreikius mokėjau išsiaiškinti, ne mokėjau aš parduotas apsaugas tinkamai parinkti. Ir dabar aš sustinku su žmonėms, su kuriuos konsultavau 2014 metais ir pasikvečiuos ir perdarnėjau atitinkamas vietas ir tiesiai šviesiai pasakau, sorry, tuo metu aš dar neturėjau tokio profesionalumo, neturėjau dar tokio požiūrio ir nes man klauso, o tai kodėl tai padarėjai? Nu, ką aš nameluosiu, tai nu, pasakau, kaip buvo, žinai. Ir nu, toksai vat, įdomus dalykas, ta pati pradžia pardavėjo ir mano tokia pati pradžia buvo, kur dirbi ne dėl to, kad nu, klientui sukurti vertę, o dėl to, kad tau ta vertė reikalinga, tau reikia pinigų, tau reikia kažkaip pavalgyti. Bet ir, žinai, aš nenorėčiau teisti, nu, normalu, ir mes turbūt visi ir esam arba turėjo tokių situacijų, arba turėsim kada nors. Ir tik tai tie, kad jeigu va dabar kažkas išklausytojų pardavinėja kažką, nu, dėl pinigų, nes man reikia pinigų. Ir sako, aš tai netikiu to produktu. Tai pirmas dalykas, jeigu tą produktą vis tiek kažkas perka, nu, jisai turi kažkiek savyje vertės kažkokios ir tik tai mes turim per mažai istorijų, kad kodėl jis yra vertingas. Tai reiškia, kad reikėtų susikurti planą kažkokį, nu, kaip mes susirinksim pozityves istorijas. Kad mes, nes net jeigu mes turim daug negatyvių istorijų, kaip sakai, ateini ten gyvybės draudimo rinką, tai nėra negatyvių istorijų. Tai šalia to reikia sustekinti, susidėlioti pozityvių istorijų balansą, kad tu pradėtum matyti visą tą naudą. Ir bus lengviau. Tam. O jeigu bedėliodami tas istorijas matot, kad jo, nu, yra ne pagal jūsų vertybės, tada galima dirbant, nu, jau turint tų istorijų, normalų, nebrutalų tokį perėjimą padaryti į kitus produktus, į kitas sritis, į kitą veiklą. O kai mes, žinai, dirbam, man nepatinka tas produktas, išgirsta, nu, ten, nežinau, ten podcastą dar kažko, dirbkit su tuo, ką, kuo tikit. Nu, tai viskas, metu ir nueinu kitą, bet jeigu aš neturėjau būdo, kaip išsiaiškinti, ar iš tikrųjų aš tikiu, ar tai tiesiog nežinau istorijų, tai aš nuėjęs kitur irgi greičiausiai nežinau. Nu, tai prasme, man iš principo ir prireikė, žinai, kažkur, nežinau, kokių 9 mėnesių, kad pagauti, kai mes pas mus buvo atskridęs į James Gaidemą, ne pas mus, o Kretoj, tai buvo tas didžiausias toksai lūžis, kur apskritai suvokė, kokią vertę tu kuri, kokią tą visą prasmė ir dabar, kai konsultuoju žmonės ir vat į tą pačią temą dėl to spaudimo. Ir būna ateina, tarkim, šeima, vyras ar ten moteris dirbantis, nešantis visas pajamas, ne, turi ten 2 vaikus, kreditą ir panašiai. Ir ateina su tokiu požiūriu, kad, ai, nu, žinai, čia kažkaip kažkas gal pavyks. Ir aš puikiai matau, kad ta šeima be finansinio saugumo, rezervų, draudimų ir panašiai. Nu, tragedija. Vienas menkas dalykas, nuo kurio nei vienas iš mūsų nesam apsaugoti ir šeimos gyvenimas kardinaliai apsikeis. Ir šitoje vietoje aš, kadangi matau prasme, nes jau esu N istorijų matęs ir girdėjęs, kaip baigėsi visą tai, man yra, visas mano darbas yra padaryti taip, kad aš visą save atiduočiau ir parodyčiau grėsmės ir galimybės, ką tas žmogus gali turėti. Ir jeigu jisai vis dėl to pasirinks, aš nekaltinčiau savęs, kad nu, aš galėjau kažką padaryti geriau. Reikės paspausti, reikės pasakys tiesiai šviesiai, kad tavo šeima nebus saugi, pagalvok apie situacijas, kaip kas įvyktų. Ir šito vietoje, vat, ant kiek, kaip dabar pagalvojom, kiek yra persivertę, kaip dabar, kaip anksčiau vykdavo konsultacijos ir koks dabar tas požiūris yra. Ir tiem į pabaigą, nors norėčiau dar pakalbinti. Mes tai kalbėsimės. Tai įdomu, tokių porą ir supradėjimas, ir galbūt nesupradėjimas susiję klausimą, tai vienas iš jų, jeigu galėtum grįžti į savo karjeros pačią pradžią, ne, kokius vieną arba 2 patarimus savo pasakytum kaip jaunam verslininkui, kaip jaunam pardavėjui? Aš esu jau kažkada sakęs, kad mane. Tau nesakiau dar. Anksčiau ir pradėti klausyti patarimų ir, žinai, saviugdą užsiminėti, gal taip pasakyčiau, žinai. Jeigu mes turim kažkokią sritį, kur kažkas jau išmano, kaip reikia daryti, tai neišradinėti dviračių.
Ne dėl to, kad negalime šias dviračio, bet atrodo, čia netgi gali kilti prieš traumas, tai gerai, nesakyti, reikia daryti, kaip tau patinka ir visa kita. Bet mes, pačiai, jeigu įmam pradžią, vat, koks aš buvau, aš savęs nepažinau, ką aš ten galiu išmanyti. Tai tam, kad mes išrastam dviratį, nu, tai geriau jau išmokti važiuoti jau egzistuojančių dviračių, pažiūrėti, kas tau tenais labiausiai kliūna, kur ten pedalai jau nepatinka ir tada jau kurti savo dviratį naują, žinai. Tai, bet išmokti pačioj pradžiai, ne individualizuoti visko iš karto, o labai aiškiai praeit procesu, kad pamatytum, kas blogai, kas gerai, kas tau priimtina, kas ne, ir tada keisti jį pagal save. Okay. O vienas dalykas, jeigu prisimink kažkokį vieną dalyką, kurį jaunystį, paauglystį, o galbūt ir nepersiniausiai, vieną iššūkį arba vieną nutikusią kažkokią bėdą gyvenime, iš kurios kažką išmokai ir ką būtent išmokai. Kuris tau tokį didelį lūžį arba impactą padarė tavo apskritai gyvenime. Bėda, kažkokį tokį įvykį, kuris nutiko. Nes dažniausiai, aš į kontekstų įvesiu, nes dažniausiai man patinka tavo teorija, galbūt jie ar galėsi, žinai, pasakyti Demartinio teoriją, kurią esi girdėjęs. Nes patys šūdiniausi dalykai mano gyvenime nutikė, kur tuo metu slydo viskas iš pokojų, pasirodo, kad buvo vieni geriausių mano gyvenime nutikusių dalykų, nors tuo metu buvo tragedija, žinai. Tai aš klausiu galbūt, bet... Kokias mano gyvenimo tragedijas, žinai? Tai didžiausia tragedija, kuri išvirto į didžiausią vertę mano gyvenime, tai vienareikšmiškai vis tiek kol kas mano suvokime yra bandymas skirtis su Dovile, neištikimybės šeimoj ir vat, iš to perėjimas prie sukurtų santykių. Tai. Bet jau tiek plačiai išeskaluoti, manau, kad net jeigu nieks nėra girdėjo, vis tiek bus jau girdėjo, kad ar neskyrėsi. Žinai, bet nu, ta vieta tokia. Bet apie pardavimus galvoju, žinai, tą kontekstą, kur pasižiūrėti. Tai, nu, iš tiesų, taip yra, kad nepadaryti pardavimai arba ten, kur nepavyko parduoti, tikrai dažniausiai išsiverčia į stipriausias pamokas. Netgi ta istorija, kurią pasakoju apie tą bandymą parduoti automobilį vakarėje jau ten atsisėdus. Galų gale buvo lūžio taškas, po kurio aš nusprendžiau taip nebedaryti. Ir tada, žinai, yra tas sprendimo gale, kur tu priimi sprendimą ir nu, nebegrįžti atgal. Tada taip... perini per tiltą, nupjauni vėves ir negrįžti. Ir tada atsiranda toks suvokimas, kad nebedarysiu taip. Ir kokybė pasikeitė veiklos pačios, darbo pardavimą. Aš pardavime pradėjau tiesiog elementariai gerai jaustis, ne dėl to, kad kiti kažkaip kitaip elgėsi, dėl to, kad aš žinau, kad aš taip nebedarysiu. Taip pat iš to atsirado. Ir dar vieną tokį iš jaunystės aš prisimenu labai gerą, kad kai aš pirmą savo gyvenime darbą dirbau mokykloj, ten mane priėmė trumpam, nes ten gerus mokinius priimdavo, kad susukt suolus visokius. Ir kai man sakė, kad reikės imituoti darbą, pradžioje nesupratau, kai ten duodavo radiatorių dažyti, sako, čia savaitę tu turėsi dabar dažyti, arba ten savaitę. Ir aš tada taip kankinausi tą, nes aš taip nekenčiau, supratau, kad aš visą laiką eisiu į darbą, kuriame reikalingas rezultatas, kur nesvarbu, kiek aš valandų dirbsiu. Nu, jeigu padariau savo darbus, tai jau kad galiu eiti, žinai. Tai čia buvo tokia labai mano... iš anksti išmokta pamoka, kuri turbūt ir atvedė į pardavimus, nes pardavimai yra labai malonis rytis žmonėms, kurie nori dirbti dėl rezultato. Okay. Nes tu matai, jis pakankamai yra akivaizdus. Tam. Tai yra, bet ir čia, žinai, labai yra kam labai tinka, yra kam labai netinka. Tikrai aš pažįstu ir daugybę kartų esu nukreipę žmonės, kurie ateina ir matau, kad jiems būtina, kad kažkas jiems vadovauti negali savarankiškai organizuotis laiko, negali eiti į savarankiškus kažkokius pardavimus ar ten dar kažkur būtina, kad turėtų kažkokį limituotą laiko darbo dieną. Aš sakau, realiai pardavimai kaip tema, aš manau, kad aktuali yra visiems, net ir tiems, kur sako, aš niekada nepardavinėsiu. Ar kaip karjera iš tikrųjų visiems bus? Nemanau. Net ir, žinai, yra pardavimų, kur yra labai aiški struktūra, yra vadovas ir viskas tenais vyksta pagal, ir
žmonės, kurie negali savo vadovauti, vis tiek gali ten dirbti. Tai kiekvienas pagal save gali pasirinkti. O, okay. Ir į mano profesinę sferą ir į tavo šiek tiek profesinę sferą klausimas, ar pakanka, nu čia gal atsakymas aiškus, dėl investavimo noriu šiek tiek tą pakalbinti. Nu. Nes, žiūrėk, kad ir koks tu būsi efigenas pardavėjas, ne, ir čia aš noriu tokį pinigų temą čiučiut palies, tu gali uždirbti pardavimas, tikrai gali daug uždirbti pinigų, bet atsiranda tam tikra riba, kur... Nu, uždirbti daugiau ar dvigubinti, ar trigubinti, ar penkiagubinti tampa nu, labai sudėtinga, ypač Lietuvoje. Ar pats investuoji pinigus ir kiek investuoji pinigų, galbūt procentaliai nuo savo uždirbamų pajamų ir kodėl tą darai? Investuoju, daug investuoju, man atrodo, kad per mažai investuoju. Mano siekis yra investuoti 50% pajamų visų. Ir dėka to, kad dabar statėmės namus ir tam taip toliau, tai tik 35% mano pajamų yra investuojama. Sutnai. Ir man atrodo, tai ir aš žinau, žinai, kaip pasižiūri žmonės, sako, tai čia labai daug. Ne, čia yra labai mažai mano galva. Mano galva, žymiai didesnis kiekis pajamų turėtų būti investuojamas. Ir, bet, žinai, kuo daugiau investuoju, tuo lengviau dar didesnę dalį investuoti, kol gal galia iš vis aktyvių pajamų 100% turėtų nueiti investicijom, o iš pasyvių pajamų turėtų likti gyvenimas. Bet, nu, čia plati tema, ja, kurių tai galima išsivesti. Užtvirtinti, nes praktiškai kiekvienas žmogus, kurį kalbino, pasiklausė apie investavimą, koks požiūris, ar investuoja, ar neinvestuoja, nes mano pozicija, aš jau tūkstinį kartų susakęs žiūrovams, bet pasikartosiu dar kartelį, neįmanoma būti šitame pasaulyje turtingų, finansiškai turtingų žmogum, jeigu tu neinvestuoji pinigų, jeigu tu tik dirbi ir uždirbi pinigus ir nieko su pinigais nedarai, ne vienas milijonierius, milijardierius netapo turtingas, tik dirbdamas. Visi tapo investuoti. Nu, nebent paveldėsi, žinai, ten dar. Keli pavieniai gal yra tapę, žinai, bet išlaikyti tą turtą, neinvestuojant, va čia jau turbūt matėt daug istorijų. Turtingiausias Europos šeimos turtą iš kartos į kartą perdoda jau 400 metų. 400 metų. Mm. Paskutinis klausimas tau apie neklausimas, o galbūt norėsi pasireklamuoti šiek tiek, parduoti žiūrovams kažkokią pardavimų mokymus, nes tu vis tiek organizuoji ir nes daug kas paklausė, gavo naudingų patarimų ir galbūt galvos, o tai what's next, kur man pasimokytų pardavimų, kurį gauti įgūdžių, kur galima rasti galbūt tavęs daugiau ir panašiai. Tai šiaip tai drąsiai visą laiką užėję į tinklą apie Arnas Markevičius, ten rasit visokius mokymus, ir ten apie viską yra ir pardavimus, ir savivertį, ir ko ten tik nėra. Bet jeigu, kalbant iš tos temos, ką šiandien kalbėjom, jeigu norit mechaniką sužinoti paties pardavimo, kaip tiksliai dėliotis procesą, kad jisai jum patiktų ir kad vidu jaustumėtės gerai, kad nereikėtų daryti va, tų veiksmų, tai yra pardavimo internetiniai mokymai, internetu sukurti, va čia pandemijos pasiekmė, žinai, aš neturėdavau laikos filmuoti, pardavimo mokymai.lt nuėkit ir ten susiradę visą informaciją galit pasimti, išklausyti, taikyti. Tai. Aš kaip pardavėjas pardavėjo, o ir žiūrovai nuolda kokią gali gauti? Man atrodo, kad yra su nuolda, bet žinot, kaip padarom. Man labai įdomu visą laiką stebėti konversiją. Man tai žinai, tie KPI's. Jeigu klausot šitą podcastą ir užėjote nesi tinklapį, matot, kad jokios nuolaidos nėra, nes man atrodo, kad dabar dar yra išlikus paleidimo nuolaida, dar, dar yra mažesnė, nubraukta kaina yra. Bet jeigu užėjus, matot, kad jokios nubrauktos kainos nėra, yra tiesiog kaina. Aš net neprisimenu. Bet parašykit man mailu ir aš jums padarysiu specialią nuolaidą. Puiko. Va, tai aš žinosiu, kad ateina iš tavęs. O mailą įrašysim. Ar nuo šitą Arnas Markevičius? Be abejonės. Tai ačiū tau už pokalbį ir paskutinė žinutė žiūrintiems. Investuokit. Investuokit, tas be abejonės, bet jeigu čia aš iš savo pusės pardavimą, tai jeigu nori tobulėti
pardavimuose ir nori tobulėti finansų sferoje, būtent finansinių produktų pardavimuose ir taip toliau, ir ieškot savęs galbūt naujų karjeros galimybių, tai irgi paliksiu nuorodą, kur galima užsiregistruoti dėl karjeros galimybių būtent mūsų įmonėje M-Capital, mes susimam finansinę edukaciją, finansinių produktų pardavimais ir tikrai esam kieti šitoje vietoje ir išugdom labai stiprus pardavėjus, tai jeigu ieškot naujų galimybių, perspektyvių galimybių, tai užsiregistruokite ir galėsim susitikti pokalbiui. Šitoje vietoje pasikalbėsim, ar jums viskas tiktų, ar man viskas tiktų. Tikrai kiekvienam nepasakysiu taip, bet užsiregistruokit, pasižiūrėsim. Tai ačiū tau, Arnai, ir nepamirškit užsukti arnasmarkevičius.lt. Arnas tikrai organizuoja daugybę dalykų, ne tik pardavimo mokymus ir apskritai užsiima žmonių, nežinau, gal transformacija, ne transformacija, kaip čia pasakyti, padeda žmonėms dirbti su savim, keisti save. Tai... Aš šiaip užsiemu tai savęs transformaciją. Visa kita yra pasiekmė. Žinai, aš mokausi ir gaunasi kaip pasiekmė, kad mano mokymosi procese man reikia dalintis, nes aš kitaip lėčiau visą procesą einu. Tai aš dažnai sakau, kad aš didžiąją dalį pajamų gaunu iš verslo, bet didžiąją dalį laiko skiriu mokymams. Ir mokymai net... Mokymams ir mokymais. Taip, nes tai yra mano mokymosi procesas, žinai, aš labai taip. Daug investuoju ir... Bet dėka adekvačios savivertės, nu, kažkiek gal ir neadekvati, žinai. bet dėka, nu, to, kiek aš įsidirbęs, aš nedarau nemokamai, žinai, nes kitaip sunku būtų. Ir darbuotojams atlyginimų negalėtume, kad ir visą kitome. Tai ačiū visiems žiūrovams, ačiū Arnui ir susitiksim kitose video. Tai mokytės, mokykit, pardavinėkit, investuokit ir viskas bus gerai. Ačiū dar kartą. Iki visiems. Iki.